Labadiena, gerbiami devintokai, šiandieną toliau mokomės su Wordu dirbti ir mes dabar turėtume pasimokyti, kaip matematinės ten kitas formulės užrašyti. Wordu programoje yra speciali redagavimo paprogramė, su kuria galima įrašyti. Tai kai mes dirbsime darbą, pirmiausia, nueisime į praktinės užduotis, įsirinksim pagal kompiuterio numerį mums nurodytą mokytojo formulę. Taip sakykime, dabar aš įsijungsiu, sakykime, penkto kompiuterio formulės, va čia yra formulės. Ir viena formulė tokia sunkesnė, didesnė, reikėjo užrašyti. Va tokia vientisa, kur čia yra, tai ją galima užrašyti be to, tų formulių. Be kur su šaknim, su visko, tai yra sudėtingiau užrašyti. Taigi šitą langą neišjungdami einame į Wordo programą, pasiimam Wordo programą, Wordo programą, įsijungiam Wordo programą ir įterpimas, ir va, kur mes matome, kur simboliai, va simboliai, mes susirandame lygtis, lygtis yra. Čia yra iš karto jau paruošti šablonai, bet mes galim paimti ir naują lygtį. Vat naują lygtį pasijėmame ir matome šablonai. Šablonai, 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 vat šablonai yra. Va, ir mes bandome padaryti pagal to šablonus. Tai, sakykime, dabar mums reikia pradėti x1, x2. Taip, tai dabar, reiškia, x1, rašome, galim čia dar nejungti tos, nuo, reiškia, formulės x1, sakykime, x rašau ir 1. Dabar kaip tą 1 padaryti, kad būtų, sakykime, su indeksu žemutiniu, vat matosi žemutinis indeksas. Tai va dabar pažymiu tą vienetą, sueinu ant supelytę paspaudžiu, įsirenku šriftas ir randu apatinį indeksą. Ir jį paspaudžiu. Vat matote, x ir 1 pasidarė. Aš gal padidinsiu, kad jūs geriau matytumėt, va, x1, ne? Toliau, reiškia, vėl reikia jį išjungti, kad galėtume mes toliau rašyti. Tai mes vėl šriftas ir išjungiam apatinį, ne? Va. Toliau mums nurodo, kad kablelį mes dedame, tai dėkime kablelį, ir toliau rašome x ir rašome berods 2, x2. Tai lygiai taip pat, kaip darėme su x1. Tai jeigu čia buvo didžioji, tai būna x, tai didysis, o čia x2 vėl pasižymime, nueiname į šriftas ir padaroma patinis indeksas. Taip, mes tai va turime ir vėl išjungiame, kad nerodytų mums apatinio indekso. Šriftas, apatinis indeksas ir išjungiam. Dabar viskas normaliai. Dabar nueiname, kad lygų parašyti, rašome lygų. Jeigu yra kalba neperinkta, jums rodys ž, lygų. Ir dabar jau, čia va mes galėjom be formulių kažkokį ypatingų padaryti. O dabar mums reikalingos bus tam tikros formulės. Taigi, mes turime įsirinkti, kad būtų va toks, va, reiškia, galėtume lygti parašyti. Tai dabar vėl einame į terpimas, simboliai, lygtis, įterpti naują lygtį. Ir mes dabar jau turime rinktis, kad būtų trupmena su šaknimis galėtume. Tai mes va kažką tai panašaus į tokią pasiimkime. Ir dabar ją redaguokime. Tai bus praktiškai čia jau gatava ir padaryta. Va. Jau čia gatava ir yra. Dabar lygų rašome. Lygų. Ir dar mums dabar reikia sakykime, vėl nuo tokios su šaknim, tai mes vėlgi galim ir tokią pačią įmesti, galime ir kitokią įdėti, sakykime, su šaknim įmesti, tai, nes mums reikės tokios formulės, ir ją koreguoti, ir ją koreguoti. Tai B1 šaknis D, šaknis D, jie čia mes išmetam šitos visus, šaknis D, reiškia šitą sunaikiname, užrašą. Šaknis D ir apatinį turim irgi pakoreguoti. Tai 2A, nereikia koreguoti, viskas. Tai viskas, va, ir padaryta visas darbas. Matot, kaip viskas labai lengvai, kaip čia viskas nu, su tokia programa pasiima. Bet, iš karto va atrodysiu, jeigu kartais formulę sumanytumėt kažkaip kitaip, ten su piešimo programą padaryti, dar kažkokius daryti, aš užvedęs va su pelytė, ir turi man papilkėti tas langas. Tai rodo, kad jisai panaudotas su specialia paprogramė, Wordo paprogramė.
Jeigu aš nematysiu, va, kaip, pavyzdžiui, užvedu ant X1 ir X2, nėra to papilkėjimo, tai aš suprantu, kad čia tiesiog rašyta, reiškia, taip, tiesiogiai, nenaudojant tos paprogramės. Tai ačiū, kad žiūrėjote, iki kitų kartų.